Kol miegojau, tris kartus nulijo ir dar kol prabudau, dar du kartus nulijo, tai tikrai. Na jo, šiandien šlapesnė diena. Labas rytas visiems. Nu va, dviratukas nuplautas. Švarus. Gerai. Gal prasigėdrės. Žvėjai su Mitsubishi atvažiavę. Vieną, dvi, trys, keturias miškėlės suskaičiavau. Užsimetę. Tai čia vieno kokių 5-6 ryto atliekėm. Nu, pakilsiu tenais iki vato namuko. Nes ten pagrindinis kelias eina. O tuos pravažiavau kalniukus. Įdėsim toliau link ten, aš kaip suprantu. Liamba čia tos smilgos, kaip čia jos vadinasi, tos Zelandijos populiariausias augalas, turbūt, asociuojantis su Zelandija. Bet tai čia jos didžiulis, iš tiesų pagalvojus. Čia bus koksai, nu, 3,5 metrų, turbūt. Jeigu tai važiūrint su dviratuku, tai jo, nemažas. Ir tas stiebas jų jau toksai kotas, tai nu ne kaip nykštys, bet kaip pirštas, tai tikrai. Nu, gal tik tais per nuotraukas atrodo tokia labai laiba ir smulki smilgelė, bet šiaip tai visai toks rimtas augalas. Tik perspektyvo jos tokios atrodo labai light. Gerai, viskas, važiuoju, reikia dar dasimušti vlogą montuoti, nes nespėjau, kažkur kelyje gal kažkur statilsiu. Nu, jeigu nelis, tai oras perfect. Kiek laipsnių turim? Turim. O, 18. Ir be saulės. Nu, okei. Okay. Oh. Lietutis šiandien glosto gan stipriai. Nu, per tokią upę dar neteko važiuoti. Hei, bai. Bliamba, bliamba, čia normaliai užpylė. Vieną savo, tai taip jau atsargiai pravažiavau. Jau biškiai aprimo lietutis, bet čia taip labai bangom. Viskas užtraukta. Tai ten nupelis išbėga ir čia nubėga. Tai realiai va tai užtvindė gatvelę. Nu, ne užtvindė, pravažiat galima, bet taip atsargiai. O, parduotuvė, tikiuosi čia gausiu elektros. Eina savo. Šlapės kaip žiūrkė. Visiškai. O gal prasigėdrės, va ten jau kažkokie pragėdruliai. Ir tik dabar pro šitą baseiną pravažiuoti ir į parduotuvėlę. Eina savo. Nu jo, kiek čia, kiek aš minu. Nedaug valandą, bet visą valandą taip ir kalė, nuo dušios. Nope. Lietus nenori sustoti. Visiškai. Bet pasirodo, čia ne parduotuvėlė. Čia apleista. Čia apleista. Take away. Va tai valyja. Jo, tai čia elektros negausiu aš turbūt. Jo. Non-stop. Here comes the sun. Da-da-da-da.
Here comes the sun, I say, it's alright, tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu. Prisėdau. Tenais tam laukė, terasoje prisėdau, sumontavau vlogą iki galo ir kompas išsikrovė. Dabar kabinukai už 14 kilų, tikiuosi kažką rasiu. Bet va dar yra tokių išklautų vietų. Bėga. Paskaičiau jūsų komentarus iš to vlogo ugnikalnio ir kai galvą nusikirpau, tai smagiu, jo. Šiaip pats pažiūrėjau, kad pakankamai galvos forma taisyklinga, tai galėčiau per Halloween'ą vaidinti pūlinį. Galvą nusipudruočiau ir iš Adamso šeiminėlės galėčiau būti pūlinys. Įdomu. Kažkas rašė, kad jau viskas, močiutės nebepakvies kavos su tokia plikė. Gal ir nepakvies, šiaip vakar, kai skalbiausi rūbus, tai moteris irgi atėjo į skalbyklą. Sako, where from, Russia? Nesakau, Lithuania. Jo, tas truputį neša į Rusiją nuskusta galva. Bet va dabar čia vyrukai irgi, kol montavau vlogą, atėjo, sako, o, kur keliauja, kaip ką, tai dar atrodo žmonės draugiški, nebijo plikės. Bet čia labai jau greitai ir auga iš tiesų, nes va dabar šiandien trečia diena ir jau tokie spigliukai yra. Tai dar savaitėlė, tai dar va paauks ir jau tos plikės jau taip ir nelabai ir liks. Nu viskas. Lietutis baigėsi, kaip ir salė buvo išlindus. Gal praeis šitas debesis. Pamačiau plantaciją. Spėkit, kieno iš kvapo turėtų būti aišku. Citrinos. Čia dar neprinokė. O ant žemės metu vieną kitą nukritus. Mačiau prinokusių. Bet nežinau, kam prie ko citriną dabar reikėtų prie ko valgyt, ant ko išsispaust. Uptų sau. Įdomi, žiauriai rūkšti ar ne? Pakritusios, tai dar didesnės. Žiauru. Aš nematęs tokios citrinos. Punčiuk. Gal čia ne citrino? Ne, bet citrinos. Nu jo, bet rimtai, kai dydis. Pabandysiu prapjauti. Mano galva visa kaip citrina. Ai, dar, jeigu kalbant apie klyčkas, dar teoriškai galėčiau būti vadinamas futbolo kamoliu. Mano bratkiai buvo kažkada labai trumpai apkirpę, kirpėję, tiesiog neišaiškino, kaip apkirtai trumpai apkirpo, tai aš jį lasdavau visą laiką, tai lasdavau futbolo kamoliu. Pabandom prapjauti citrinų. Vienu savo. Nu, panašus. Ledermanas gerai pjauna. Dar gerai. Turėtų gerai pjauti vis tiek. Geras daiktas. Nu, žiūrim. Nu jo, citrina. Pagavim. Nėra tokio rūkšti, iš tiesų. Bet sultingo ir žievė, kokio storo eina savo.
Žinau, kur galiu. Lema vėl krapnoja. Galiu tą citriną įsispausti į savo vandenį. Tai vis bus vitamino C. Aš jau nematęs citrinų su tokio lupina ir šiaip tokio dydžio citrinų. Ekskursija baigta, važiuojam toliau. Galiausiai privažiavau kažką. Tiksliau privažiavau kivių plantacijas ir privažiavau tokią vietinę kavinukę. Tavo žmogus čionais fish and chips padarė, paskui nemokamai padarė kavutės. Ir per tą laiką dar ir keliu vlogą. Matinais kompiuteris leido pasikrauti, tai dabar ir kraunu ir keliu. Kol geras saulutė ir saulės panelės išnaudoju. Žodžiu, vietiniai sustoja, apsiprikinėja. Kavutės, burgeriukų, fish and chipsų, visko. Iš lietučio į saulutę. Visai jau smagiai kepina. Nu, kur tu palaidūnas? Geras. Jo, vaizdai tai tikrai gražus, atsiveria. Žygeliai tikrai prideda bonuso. Bažnytėlė ant kranto.
vandenyno. Lemo šankauliukai matos. Mažai žalės. Šitas prisileido. Nei musių, nieko, nei odų. Neblogai čia. Neblogai. Šiaip iš tiesų tikrai, kas liečia, va, irgi klausi kolektyvas dėl vabžių ir panašiai. Tai odų beveik nėra. Būna tokios mažos musytės, viena kita įgelė. Biškį didesnis guzas tampa negu nuo paprasto uodo lietuviško. Bet šiaip tai... Gali naktį miegoti su atsektą palapinę, jokių problemų. Tai tas fainai. Ne Suomija, kur tik įlyzdavo į palapinę ir jau būdavo. Koks 20 vodų. Tada tos 20 vodų ištraiškai ant palapinės viduje ir kraujo taškiukai visur aplinkui. Tai va to nėra čionais. Aišku, sezonas geras rudenio, tai fainai. Fainai, fainai. Gamta graži. Žirgelį savo palaidį. Laksto. Prrrr. Prrrr. Jo, vandeninas hošia. Saulutė šildo. Šiandien kažkaip žirgų diena. Vienas po kito, vienas po kito. Tai laukuose, tai prie gatvės, tai garduose įvairiai. 70 km, neblogai, o turim be 25. Dar drąsiai galima porą valandų mint, pusantros valandos mint. Sižiūrėsim, ką čia dar pravažiuosiu. Dabar tokie smulkus miesteliai visi, po vieną kitą namuką. Tai mažai kur ir stoti iš tiesų, savo varai palik krantinę. Liamučki, kaip tos tašytės pradėjo čia priekį girgždėti. Ta guma su bagažinė priekinė reikuoja. Gal reikia kokį izoliaciją apsukt. O, pasakiau ir žiūriu, kad kempingas šiandien. Kažkoks vietinis. Ai. Coldy Park and Coffee. Coffee. Cold drinks, take away. Nu, gal pačekinam. Visgi 7 kilų. Okay. I just by the coast, all around New Zealand. Oh, nice. Yeah. Do you have iced coffee? Iced coffee, we do, but okay. It's just still too dark. Nusipirkau spraituko, šaltos kovos neturėjo, bet padovanojo pyragaitį.
Geras. Na, padaunuoju dėl to, kad su šalmu. Mėsyti vidu. Per Google Maps'us nusižiūrėjau vieną vietą prie upės. Nes būtų fainai upė išsimaudyti gelas vanduo. Nežinau, gal pavyks čia už kelių kilometrų. O, koks fainas upeliukštis. Nu, tai yra prieimo. O, va čia atrodo, po dešinę visai fainai būtų. Jeigu nepakilsinai. Čia apaugia brūzgynai, nebent ten toliau. Nu, reikia apsidairyti. Nes manau, šiandien visai užtenka. Pusė septynių jau, už valandas bus tamsu. 95 km. Not bad. Nu štai. Mano nakvynės vieta. Apsižiūrėjau vieną pusę, kad ten ta pati skalda žiūri, jokio žolės ploto. Čia bent truputį smulkesnė skalda ir gėlis fainas. Super. Ką, pirmasis laužas? Uhu. Paimėj. Mano degtukai labai keisti. Aš juos pasiėmiau iš valties Lituanikos. Jie yra waterproofiniai. Ir tokio labai įdomus. Jie ne tai, kad dega, tokio labiau kaip smilksta. Tai, nu, kaip ir gerai. Lietaus atžvilgių su šlapimu atžvilgių. Vis kažką turi. Bet manau, geriau nusipirks kažkokį svarkinį žiebtuvėlį ir bus paprasčiau užkurt laužą. Super. Galima maudytis, pliuškentis ir ilsėtis. Pasibuvau prie laužiukų, išsimaudžiau, pradėjo lyti, paskui vėl nustojo lyti, paskui vėl pradėjo lyti, paskui vėl nustojo lyti. Tai pakurščiau laužą, kad neužgestų, tai dar turi malkelių. Fainai, pirmas laužas. Aišku, Zelandija pakankamai griežtai yra su laužais, nemažai ženklų, kur rašo koks pavojingumas dėl ugnies būtent tą dieną. Bet kadangi esu upės vagoje, ant akmenų, tai niekas čia aplinkui nelabai kaip ir gali užsidegti, kaip ir viskas ok. O, vėl krapnoja. Jo, toks įdomus vakaras. Tai lyja, tai nelyja. Varau įsimėsiu kažką įskrandį. Reik dar prie kompo biškį pasidėti ir viskas. Šiandien 96 km ir vakar jau perkopiau 1000. O šiandien jau 1106. Neblogai. Neblogai. Viskas. Geros jums dienos, vakaro. Sutiksime rytoj. Iki.